Vien tavo vardas priešas man yra. Tu pats, net ir nebūdamas Montekis, man vis atliksi tuo, kas tu esi. Ką reiškia vardas? Jį vadinsim rožą kitų žodžių. Ar įkvėpės mažiau? Jonai. Ką? Aš bijau. Kai myli, negali daryti nuolaidų. Negali pro pirštų žiūrėti į paklydimus. Tokia ir Dievo meilė. Žinai, kas man patinka gėjų santykiuose Lietuvoje? Kad jiems viskas